Įsijunk gerą nuotaiką. Su radio centru. Negalvokit, kad Giedrė kažkur dingo. Ne, ji intensyviai pluša, jūs jos negirdi, bet labai daug pada. Štai kokį foną Jurijų ištaisiau. Taip, Giedrė mane dabar fotografuoja, jie nepatiko mano pozuotos nuotraukos, nenori, kad aš be organiškai, kaip tikras, bet teatrinio falšo. Be melo. Tikrasis. Na? Taip, 5 vokai prieš Jurijų ant stalo ir jo rankose žiriklės. Netrukus mes jau, na gerai, mes jau dabar laukiam skambučio 85-2305-306. Vienas vienintelis vokas iš 5, o tie vokai yra sunumeruoti nuo 1 iki 5, yra laimingas. Viduje yra lapelis su parašytu žodžiu. Prijuostė. Puiki prijuostė, kuri tikrai derės ant jūsų kūnų, jeigu aišku laimėsit. Bandom? 85-2305-306. Rinkitės voką nuo 1 iki 5. Alio? Alio. Labas, kuo vardu? Marius. Jurijau, pasijung, pasveikinkite. Sveikas, Marijau. Sveiki, Jurijau. Jurijau, tiesiog Jurijau. Marijau, rinkis voką nuo 1 iki 5. Aš rinkinės, kas Jurijus atidarinės. Kirps Jurijus, taip. Jo, aš kirpsiu. Gerai, renkamės trečią. Renkamės trečią voką. Ale, klausyk, aš telepatas. Trečias, sakai? Rankoj buvo trečias, pagalvojau, kad trečias. Nekeisi savo sprendimo? Ne. Trečias, ar ne? Taip. Okay. O kam tau, Marijau, ta prijuostė reikalinga? Mhm. Žmonai padovanos. O ko žmona vardu? Daiva. O tai mes panašu, kad, žinai, kaip čia tavo Marijau pasakytau. Okay. Daivutė, sveikinam tave. Pagaliau tu gerai atrodysi virtuvėje. Marijau, girdimus? Girdžiu. Tau pavyko? Super. Ir pavyko tavo... Bet Jurijus turi sėkmingą ranką, o tu turi sėkmingą, na, mintį. Žinai, aš buvau nesiniai Baltijos televizijoje ir viena numerologija apie mane pasakė. Tai yra tokios plačios širdies žmogus. Na, klausyk. Marijau, sveikinam tave. Dėkui. Iki. Kodėl taip greit baigė žaidimas? Nu, tai nuostabu. Tai galima daugiau prijuošti. Arba daiktų įvairodai reikia padaryti kažkokią tainą. Taip, taratą, kai žinai, jo, vienas toks, kitas toks. Jurijau, smagiai žaidėm. Gal rytoj dar užsuksi pažaisim? Nu, žinai, vis tiek. Aš iš viso labai norėčiau dirbti radijoje. Ir tai? Aišku, man būtų smagu labai. Iš viso ieškoti, atrasti, būti įvairesniu savo gyvenime, tai yra fantastiška tiesiog. O norėtum rytinės laidos, dieninės, pavakarinės ar vakarinės? Nu, va, žinai. Nu, ta rytinė, tai kaip tu, kokia tu galvoji, ta... Aš faktiškai tai esu labai linksmas žmogus, tai gal turbūt rytinė, bet tik ne 6 ryto, kaip ten... Nuo septynių. Sugebėtų pažadinti ryte tautą? Galėčiau, taip, be kalbos galėčiau. Juoku, be kalbos, aišku. Ai, klausyk. Radio centras. Linki jums geros nuotaikos.